Sveiki, mano vardas Agota ir šiandieną noriu pasidalinti tikrai nuostabiu receptu jūsų augintinio gimtadienio proga. Mes visi įpratę maitinti savo augintinius kažkokiu tai sausainiuku, gal kažkokiu tai pabarstuku. O kodėl nepadovanojus šią dieną jūsų augintiniui tikrai skanaus ir sveiko torto? Taipgi pradėkime. Taigi mūsų augintinio torčiuko bazė bus sudaryta iš jautienos faršo. Taip pat galite naudoti bet kokį kitą faršą arba smulkiai pjaustytus mėsos gabaliukus, kurie labiausiai patinka jūsų augintiniui. Tai gali būti triušiena, pavyzdžiui, o gal netgi kiauliena. Pradėkime nuo to. Dedu maždaug apie 150-200 gramų, bet aišku viskas priklauso nuo jūsų augintinio dydžio, jeigu jūsų augintinis koks nors mastifas, tai turbūt šita blidelė dydis turėtų būti kokius 4 kartus didesnis. Elės mėgstamiausia daržovė yra špraginės pupelės, tai aš naudosiu jų, bet šiek tiek jas pasmulkinsiu. Jeigu gaminate ro maistą savo augintiniams namuose, tai visas daržovės stengtės suplakti blenderiu, nes taip mūsų augintiniams yra lengviau jas suvirškinti. Tuomet šparaginės pupeles sumaišome su faršu. Kaip ir minėjau, drąsiai galite dėti bet kokias daržovės ir jeigu jūsų augintiniui patinka, galite jas taip pat paskaninti, pavyzdžiui, ciberžolę arba kokoso sviestu. Šiek tiek sumaišome viską. Taigi visą šią masę mes dabar formuosime į torčiukus arba mini keksiukus. Kadangi aš garau savo šuniukui, tai jam reikės pakankamai mažų keksiuko formos pyragėlių. Taigi dedame į formelę. Ir nebijokit su savo ranka arba jeigu norite šaukštų šiek tiek prispausti. Masę galite formuoti iki pat viršaus, maždaug, kad būtų pakankamai lygus paviršius, tai šiek tiek padės mums vėlesniuose procesuose. Tai suformavome maždaug tokius keksiuko formos pyragėlius. Juos dėsime dabar šaldyti apie 3 valandas šaldiklyje. Ir dar ką norėčiau paminėti, jeigu jūsų augintinis nelabai mėgsta daržovių, tokiu atveju galite naudoti ir pavyzdžiui su produktus. Tai gali būti širdis, kepenis, plaučiai, taip pat jūsų pasirinktos mėsos. Ar jautienos, ar tarkim kalakutienos, vištienos, nesvarbu. Ir jas tiesiog smulkiai supjaustykite tuos su produktus ir taip pat sumaišykite iki vientisos masės, kaip darėme su šparaginėm pupelėm ir lygiai taip pat suformuosite tokius gražius pyragėlius. Ir dabar dedam šaldyti maždaug 3 valandom. Taigi po 3 valandų einu pasižiūrėti, kaip atrodo šaldiklyje mūsų šuniukų pyragas. Išsijunkime jį iš formelės, pasidėkime. Ir dabar pratęskime savo augintinio gimtadienio torto kelionę. Taigi dabar truputėlį padarysime taip, kad mūsų augintinio tortas atrodytų tikrai kaip gimtadienio tortas, o ne šiaip keksiukas. Taigi naudosime aptepimą. Mūsų aptepimui naudosime graikišką jogurtą, kas yra labai puikus šaltinis mūsų augintinių probiotikams ir tai tikrai padės jūsų augintiniui susireguliuoti savo virškinimo sistemą, jeigu turit kokių nesklandumų. Taip, tai galite dėti jogurtą ant viršaus ir su šaukšteliu šiek tiek išlyginti. Praktiškai galite netgi apsigauti ir patys suvalgyti tokį gražų keksiuką, bet aš reikia jį palaikyti savo šuniukui. O dabar mano viena mėgstamiausių dalių, tai yra kaip padaryti šį torčiuką dar gražesnį. Ir tam naudokite bet kokius produktus, kurie jūsų augintiniui patinka labiausiai. Tai gali būti nuo atitinkamų daržovių, vaisių, taip pat mėgstamiausių jūsų augintinio skanukų. Tai Eli labai mėgsta džiovintas žuvytes, nors jas iš tikrųjų tokio kvapo neįtin mielo mūsų nosiai, bet mūsų augintiniams tai tikrai yra labai skanus delikatesas. Tai tam, kad jai būtų šiek tiek lengviau jas suvalgyti, aš jas sukarpysiu tokiais mažesniais gabaliukais. Aišku, jeigu jūsų keturkojas yra žymiai didesnis negu mano Eli, tai drąsiai galite naudoti ir visą nepjaustytą ir nekarpytą žuvytę. Mes papuošime mūsų torčiuką, pradėsime nuo aviečių. Avietės turi tikrai daug vitaminų ir mineralų, kuriuos
tikrai praverčia mūsų keturkojams ir nebijokite jų duoti savo keturkojui, tikrai jų nepadauginsite, nebent duosite visą kibirą, bet 5-6 avietės per dieną tikrai nepakenks jūsų keturkojui ir duos tik tai didesnę naudą. Taigi papuošim turčiuką avietėm. Tuomet pasiimsiu savo labai mėgstamas, realias mėgstamas žuvytės. Ir nepamirškite, kad visur galite naudoti savo vaizduotę. Tai tarkim, šiuo atveju aš taip pat ant pyragėlio uždėsiu šiek tiek kanapių sėklų. Jas naudojame dažniausiai net ir savo maisto gamyboje ir daug kas maitina raw maistu, naudoja kanapės augintinio kasdienybėje dėl atitinkamų riebalų rūgščių, kurios tikrai yra labai naudingos keturkojams. Tai uždėkite tik tai truputėlį. Ir nesijaudinkite, jeigu jūsų augintinis jų pilnai nesuvirškins, tai tikrai yra nebūtina šiuo atveju, tai tiesiog padėsim išvalyti savo visą žarnyną ir turės didžiulę naudą. Tai va, šiek tiek uždėjome kanapę. Ir paskutinis ingredientas, kuris, man atrodo, tikrai yra labai svarbus mūsų augintinių kasdienybėje, kurį galite įtraukti, tai yra spirulina. Turbūt daug kas girdėjo, kad spirulina naudojama sportininkų arba sveikai besimaitinančių žmonių kasdienybėje, bet neišimtis ir mūsų keturkojai. Todėl aš naudosiu mažą žiupsnelį spirulinos ir uždėsiu ant pyrago. Spirulina labai naudinga jūsų keturkojai, kuris susiduria su nemaloniu burnos kvapu. Tai iš tikrųjų galite naudoti tokius spirulinos miltelius kiekvieną dieną savo augintiniui. Tiesiog ant šaukštelio galo pasiimkite pudros arba tai gali būti ir tabletės ir tiesiog naudokite maždaug po vieną tabletę su augintiniu maistu. Taip, tai mūsų pyragėlis atrodo maždaug taip. Koks gimtadienis yra be gimtadienio žvakutės, ne? Tai galite į patį vidurį ar tiesiog ten, kur yra jums patogu, įsmeigti gimtadienio žvakutę. Ir aišku, tiesiog prisiminkite, už ką esate dėkingi savo keturkojui, už tą besąlyginę meilę, už kiekvienos dienos pradžiuginimą jūsų ir tiesiog malonų apsikabinimą savo pūkuotą draugą. Taip kad su gimtadieniu keturkojui. Mano šuniu yra 11 metų, jisai tokius tartus gauna jau visus 4 metus, kiek tik tai yra pas mane. Tai žodžiu, dabar reikia prisikviešti šuniuką. Ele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 l